sakant, didelis šiek tiek užtempė laiką, aš pabandysiu sutrumpinti savo pranešimą ir tilpti į tą, kiek čia skirta man laiko, kadangi esame mažesni, galbūt ne milijardais, milijonais tik tai investuojam. Gera žinia kita galbūt yra, kad pas mus gražas didesnis yra. Tai pradėsiu gal taip sakant nuo savęs. Tai gruodžio mėnesį bus 30 metų, kaip esu, kaip pasakyti, investiciniai bendruomeniai. 93 metais pradėjau su viena pirmųjų finansų maklerių įmonė, po to daug dirbome, kaip pasakyti, daug apdovanojimų buvom gavę, buvom patapę banko dalim, išėjom, tai po 10 metų pradėjom dirbti patys ant savęs, Žabolis ir partneriai, su vienas iš steigėjų. Toliau darėm tą konsultacinį biznį, kol, kaip pasakyt, ne vienas klientas pasakė, kad jeigu tokie gudrus patarti kitiem, kaip patapti turtingais, kodėl patys neturtingi. Tai, prasme, pradėjom patys investuoti ir 2012 metais pradėjo tas etapas, kai pradėjom tą, ką uždirbom, jau investuotis patys kaip grupė. Pasirinkom buvo keli tokie galbūt projektai, galbūt vėliau, tai vienas buvo į skaitmeninės technologijas, kitas energetika. Toliau, kaip tik biškį ir papasakosiu plačiau. Ir šiai dienai turbūt, kaip pasakyt, esmė turbūt yra tokia, kad esam aktyvus investuotojai. Tai yra, mes patys investuojam savo kapitalą, pritraukiam papildomą kapitalą. Ir, kaip pasakyt, esu ne vienas, esam 6 pagrindiniai partneriai, 4 jaunesni ir visi patys ir investuojam ir patys aktyviai dalyvaujame tą, ką darome. Tai turbūt, kas iš investuotojo pūžiūrio, kaip pasakyti, kas matosi, tai norėjau taip gal labai iliustratyviai, kad yra ledkalnis. Tai investuotojai dažniausiai mato viršutinę dalį, tai prasme, kokia yra graža. Tai vienas projektas, kurį pristatysiu, yra energetika, GECO. Tai per 10 metų uždirbom 20 plus IRR, tai prasme, gražos investuotojams ir savo. Ir tą uždirbom būtent, kaip pasakyt, kas teko labai daug įdėti darbo ir tai yra, kaip pasakyt, mano supratimu, tai yra klasikinis visapimintas projektas, kadangi mes jį pradėjom kaip Greenfield, tai yra nuo nulio. Tiesiog susiklostė situacija, kad buvo, jeigu pamenat istoriją, 12 metais buvo aukštos dujo kainos, valstybė daug investavo į biokūro katilinės, tik tai buvo pasibaigę ES pinigai jau, o kainos buvo aukštos ir šildymas buvo brangus, tai tada valdžia leido privačiam verslui kažką tai daryti. Tai mes pasižiūrėjom, kad mes turim kažkokias tai kompetencijos toje vietoje. Šitoje vietoje galbūt irgi labai svarbu atkreipdėmėsi, kad, kaip sakau, kai buvom, kadangi konsultantai, daug turėjom patirties ir daug turėjom žmonių, kurie žinojo, ką reikia daryti. Pasižiūrėjom, kad turim sklypą, kuris netoli vamžio ir, taip sakant, neturėjom kitos labai svarbios kompetencijos, tai yra technologijos. Nežinojom, kaip tas biokūro katilinės daryti fiziškai. Bet, taip sakant, neišsigandom, žengėm tą rizikingą žingsnį, ėjome į rinką, pirkom paslaugas ir padarėm pirmą privačią katilinę Kaune, 20 MW. Kitas etapas yra, kad buvo labai sunku perlaužti valstybinį reguliavimą. Tai prasme, nežinau, kiek kas esat susidūrę, bet šiaip mūsų gyvenime investiciniam tas valstybinis reguliavimas realiai nu, kažkaip vienai par kitai, bet vis atsiranda ir mūsų jisai šiaip gazdina. Nes jis labai, kaip pasakyt, lėtas, atsargus, gal pardėm ir nu, labiau trukdo negu padeda. Pakeliui mes dar, kaip pasakyt, irgi buvo ne tik, kad tai yra statėm naujas katilinės, mes lygiai taip pat ir įsigijom katilinės, prasme, konkurentus darėm, tai yra plėtra buvo ne tik organinė, bet per įsigijimus. Tas irgi yra labai svarbu, nes kai tu pats darai, tu supranti, ką padarai, ką turi, kai tu perki, tai tu vis tiek perki biškį katę maišę. Ir tai, kas yra deklaruojama ir rodoma, po to, kai tu bandai tą įsigytą kompaniją integruoti, dažnai būna visokių irgi stebuklų randi, kurių nesitikėjai. Mes manom, kad mums pavyko tą subalansuoti, kaip pasakyti, tiek organinę plėtrą, tiek per įsigijimus. Papildomai mes irgi, kaip pasakyt, tuo savo darbą įtikinom ir užsienio investuotojus, tai pavyko pritraukti vokiečių investuotojus pirmame etape. Galbūt, kaip pasakyt, ten irgi istorija buvo tokia, kad valstybinis reguliavimas norėjo atsisakyti tarifo, kurį buvo mes laimėjome aukcione. Tai realiai iš tų trijų elektrinių, kur planavom pastatyti, pastatėm tik tai vieną, Kaune, Šiauliuose, Šiaulių savivaldybė neleido statyti, Vilniuje konkurentas neleido statyti. Vilniuje, kad suprastumėte, jeigu
statybos leidimą gaudinėjom katilinės statybai 3 metai užtruko, Kaune turbūt per pusmetį gavom statybos leidimą, po to, kai suprojektavome. Tai tos konkurencinės sąlygos irgi įtakoja, nes ta graža yra, kad suprasti, irgi yra, kaip pasakyti, kuo greičiau tu uždirbi ir išeini iš projekto, tuo jinai didesnė. Tai jeigu tau užsitempia, automatiškai tavo graža yra mažesnė. Tai laikas irgi yra labai svarbi dedamoji. Kas dar? Jo, tai gal taip sakant, ta dar per tuos etapus, tai turbūt, kaip pasakyti, pardavimą padarėm 2 kartus. Tai vienas pardavimas buvo, kai pritraukėm vokiečius ir atėjo nauji pinigai į įmonę, kad mes galėtėm tolimesnę plėtrą daryti. Antras etapas buvo 19 metais, kai mes jau išeidinėjom ir, ta prasme, pardavėm tokiam vienam didesnių Prancūzijos arba tarptautinių infrastruktūros fondų ANTA, kuris turėjo savo dukterinį įmonę IDEX ir ta įmonė toliau dabar sėkmingai dirba. Pakeliu dar irgi tiesą nepaminėjau, kaip pasakyti, kadangi buvom pakankamai dideli jau, ne tokie dideli kaip Ignitis, bet vienu metu tiekėm 10% Lietuvos visos šilumos poreikio. Realiai tai yra buvo sukoncentruotas Vilniuje ir Kaune, tai apie 30% šitų miestų. Ir buvo iškilęs kitas klausimas, taip sakant, tiekimo, nes kaip ir funkcionavo birža biokūro, bet tikimas nebuvo garantuotas, nes tikėjas tau gali pasakyti, kad jis pristatys, bet ir de facto jis to nepristato, gali nepristatyti biokūro. Tada žengėm dar vienas papildomą saugumo žingsnį, ta prasme įsigijom biokūro gamybos įmonę. Tai vėlgi buvo šeiminė įmonė, kurią reikėjo integruoti ir padaryti korporatyvinę įmonę. Tai vėl kiti iššūkiai buvo, bet pakankamai viską tą sėkmingai padarėme ir manau, kad dabar ta įmonė toliau sėkmingai gyvos. Kitas atvejis tai yra, kaip pasakyti, turnaroundas. Ne Greenfieldas, įsigijo Snoro leasingą, jeigu atsiminat po Snoro bankroto, liko, buvo tokio Snoro leasingas, kuris pakankamai buvo aktyvus išperkamoji nuomoji. Mes pasižiūrėjom, kad mes šiek tiek irgi, kadangi tarpus turėjom bankinės patirties, mums pasirodė, kad pakankamai įdomu, tada pradėjom galvoti, kaip šį įsigyti. Kita svarbi dedamoji buvo, kad prie to, kad tam reikėjo pakankamai daug finansinių resursų, nes reikėjo, kaip pasakyti, jeigu tu įsigijai, kažkas turi dar finansuoti tą visą po to verslą. Nes tu turi pasiskolinti pigiau, padaryti struktūrą, kuri atrinks, kam tu gali skolinti ir tada perskolinti brangiau. Tai prasme, kažkas turi patikėti, kad tu gerai tą viską padarysi. Tai sutarėm su Estų LHV banku, tai padarėm, taip sakant, bendrą įmonę. Jie turėjo 50+1, bet aktyvus valdymas buvo mūsų pusėj. Deja, tik tai 18 metais pasikeitė LHV strategija ir jie nusprendė išeiti iš tos rinkos ir tada buvom, kaip pasakyti, inicijuotas pardavimas. Mes sėkmingai pardavėm tą visą verslą ir uždirbom dar didesnę gražą negu iš energetikos, 40%. Tai čia gal kas irgi svarbu buvo, kad sugebėjom suvaldyti. Nes mūsų supratimu, ką mes pirkam, buvo vertybė, tai yra klientų bazė ir kolektyvas, žmonės, kurie dirbo, kurie buvo jau tą padarę ir galėjo toliau daryti. Mums reikėjo tik taip iš kitą pertvarkyti. Problema didžiausia buvo, kad IT visas ūkis buvo jau nugyventas ir realiai nebuvo programuotojų, kurie programavo tą vadinamą black box, nes yra vertinimo algoritmas, kaip tu vertini klientą. Ir to, kaip pasakyti, įdėdavai 2 panašius duomenys, ir sistema išspjaudo visiškai skirtingos atsakymai. Vienam galima suteikti paskolą, kitam negalima suteikti paskolos. Ir buvo neaišku, kodėl. Kiek bandėm, ta prasme, visą laiką rezultatai skiriasi, tai realiai turėjom suprogramuoti patys iš naujo tą klientų vertinimo sistemą. Ir jinai pakankamai sėkmingai veikia ir dabar. Ir galvojom, kad ir įgijėjas, inbankas, kuris įsigijo, tą irgi sėkmingai toliau naudoja. Ką čia mes dar papildomai padarėm, tai padarėm plėtrą į Latviją, Estiją. Dar planuose pas mus buvo gauti bankinę licenciją, bet, sakau, kadangi pasikeitė LHV planai, tai tą nepadarėm ir buvom priversti išeiti. Iš kitos pusės, jeigu iš tų dviejų atvejų matote, ta prasme, kad laikas irgi labai svarbus yra investicijų gražai, ta prasme, tai yra, kuo ilgiau užtrunka pardavimas, nes kartais irgi, pavyzdžiui, dabar šiuo momentu turbūt visiems, kas planuoja išeidinėti iš investicijų, yra labai blogas metas, nes vertinimai bus labai, labai žemi. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, pirkėjai negalės gauti finansavimo iš bankų arba iš kitų institucijų, kad
kaip pasakyt, sumažinti svorį savo tos investicijos ir pasididinti gražą, tai ta prasme, tada automatiškai tai kerta per vertinimus. Tai realiai dabar, pavyzdžiui, reiktų perlaukti dabar šitą laikotarpį ir metus kitus dar pakentėti, ne pardavinėti. Bet tai yra gera žinia, kad tai yra geras laikas pirkti ir kažkur tai investuoti į projektus. Jo, tai gal, taip sakant, čia ta padėtė. Ai, nu, įvedėm papildomus naujus produktus e-prekybai, tai moki 3, ta prasme, kortelė buvo išleista ir panašiai, ir panašiai. Šiai dienai mes, kaip pasakyti, turim 3 fokuso sritis, ta prasme, tolimesnės investicijas. Gal irgi išskirtinis bruožas yra tai, kad, kaip ir minėjau, kad mes asmeniškai rizikuojam savo pinigais ir prie to papildomai pritraukinėjom papildomus pinigus. Ir tikime į skaitmeninės ir aukštasias technologijas, turim tokį kaip ir vieną irgi alia startuolį, tai prekybą Amazon platformoje, turim investiciją irgi tokias aukštasias technologijas kaip brolis semikonduktoriai, kur irgi manom, kad labai didžiulis proveržis gali būti. Turime lygiai taip pat, galvojame iš tos patirties, ką įgyjome energetikoje, tolimesnis etapas, galvojame, kad įvyks pakankamai didžiulis lūžis ir keisi žaidimo sąlygos transporto sektoriai. Tai manom, kad čia irgi tokia perspektyvas rytis. Ir turim nekilnojimą turtą, kuris irgi toks, kaip pasakyti, šiai dienai gal atrodo, taip sakant, labai rizikingas, bet mes tikime, kad Vilnius vysysis ir tėme reikės plėtros ir, ta prasme, jis tikrai pasmerktas bus sėkmiai. Tai tos 3 veiklos rytis pas mus ir dabar yra, turime apie 100 darbuotojų, apie pusę, tik 500 milijardų naudojimo turto.